Labą dieną. Sveikinuosi su jumis iš Nacionalinės mokėjimo agentūros. Aš esu šios agentūros komunikacijos skyriaus atstovė Jūratė Vaičvienė. Ir šiandien jums pristatysime Lietuvos kaimo plėtros 14-20 metų programos investicijos į materialų turtą veiklos srities parama investicijoms į žemės ūkio valdas priemonę. Paraiškos pagal šią priemonę jau renkamos nuo kovo 1 dienos. O apie priemonės gavimo sąlygas ir reikalavimus papasakos mano kolegė Kaimo plėtros ir paramos regionams departamento regionų koordinavimo skyriaus vyriausioji specialistė Irma Jakštienė. Labą dieną. Labą dieną. Noriu priminti, kad visos transliacijos metu jūs galėsite pateikti klausimus. Juos galite pateikti per YouTube kanale paspaudant nuorodos ir atsakysime juos antroje transliacijos dalyje po pertraukėlės. Į individualius klausimus atsakysime kiekvienam iš jūsų atskirai, jeigu jūs savo paklausime nurodysite elektroninio pašto adresą. Na, o atsakymus į bendruosius, dažniausiai užduodamus klausimus, jūs galite rasti NMA svetainėje, skiltyje dažniausiai užduodami klausimai. Taigi, perdodu žodį kolegijai. Pristatysiu pagrindinės veiklos srities parama investicijoms į žemės ūkio valdas įgyvendinimo taisyklių nuostatas. O savo pranešimą pradėsiu nuo trumpos statistinės informacijos. Ši veiklos rytis yra populiariausia iš visų Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos veiklos ryčių. Per 2014-2021 metų laikotarpį buvo surinkta daugiau nei 9,5 tūkstančio paraiškų, prašoma paramos suma daugiau nei 900 milijonų eurų. Patvirtinta daugiau kaip 6 tūkstančiai paraiškų, kurių prašoma paramos suma beveik 450 milijonų eurų. Iki šios dienos yra išmokėta beveik 400 milijonų eurų paramos. Daugiausia paraiškų pateikė tie, kurie nori vystyti gyvulininkystės sektorių. Taip pat patvirtinta nemažai ūkininkų, kurie vysto augalininkystę paraiškų. Tai tiek statistikos, o dabar pristatysiu pagrindinės įgyvendinimo taisyklių nuostatas. Šiais metais pirmas paraiškų kvietimas truks 2 mėnesius, paraiškas galima teikti nuo kovo 1 iki balandžio 29 dienos. Veiklos ryčiai lėšos yra paskirstytos pagal atitinkamus žemės ūkio sektorius. Pieninės galvijininkystės sektoriui skirta 19 408 690 eurų. Kiaulininkystės sektoriui skirta 6 200 000 eurų. Paukštininkystės, įskaitant kiaušinių gamybą sektoriui, skirta 5 milijonai 725 tūkstančiai eurų. Mėsinės galvijininkystės, avininkystės, oškininkystės ir triušininkystės sektoriui skirta 1 055 128 eurai. Ir sodininkystės, sodininkystės, daržininkystės sektoriams skirta 3 milijonai 713 181 euras. Paraiškos teikiamos užpildant Žemės ūkio ministerijos informacinėje sistemoje žūmis elektroninę dokumento formą asmeniškai arba per įgaliotą asmenį žūmis portalo interneto prieigoje adresu žūmis.lt. Žūmis turite užpildyti jau suformuotą paraiškos formą ir pridėti prie jos užpildytą verslo planą bei kitus papildomus dokumentus, aktualius vertinant paraišką. Taisyklėse nurodytas tik šis vienintelis paraiškos teikimo būdas. Žūmis paraiškos pildymo instrukciją galite rasti NMA tinklalapyje, skiltyje kviečiame teikti paraiškas. Reikia pasirinkti parama investicijoms į žemės ūkio valdas 2022 metai pirmas kvietimas. Pagal veiklos sritį yra remiamos dvi veiklos. Žemės ūkio produktų gamyba ir žemės ūkio produktų pagamintų ar išaugintų valdoje apdorojimas, perdirbimas ir tiekimas rinkai. Pagal veiklos rytį yra remiami šie sektoriai: pieninė galvijininkystė,
mėsinė gyvulininkystė, įskaitant mėsinę galvijininkystę, avininkystę, ožkininkystę, triušininkystę, kiaulininkystę, paukštininkystę, įskaitant kiaušinių gamybą ir sodininkystę, daržininkystę, uogininkystę. Paraišką galima teikti tik pagal vieną remiamą veiklą ir pagal vieną sektorių. Pagal veiklos sritį galimi pareiškėjai. Fiziniai asmenys, ne jaunesni kaip 18 metų amžiaus, užsiemantys žemės ūkio veiklą ir savo vardu įregistravę ūkininko ūkį ir valdą, bei juridiniai asmenys, užsiemantys žemės ūkio veiklą ir savo vardu įregistravę valdą. Reikalavimas turėti savo vardu įregistruotą valdą netaikomas pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams, kurie superka ir realizuoja iš savo narių jų valdose pagamintus ar išaugintus žemės ūkio produktus arba supirktus iš savo narių jų valdose pagamintus ar išaugintus žemės ūkio produktus, perdirbo ir realizuoja iš jų pagamintus maisto ir ne maisto produktus. Atkreipiu dėmesį, jog paramos paraiškos, kurias teikia pareiškėjas kartu su partneriais, nepriimamos. Projekto administravimo etapai. Paraiškos atrankos vertinimas. Jei paraiška patenka tarp paraiškų, kurioms pakanka lėšų, paraiškos tinkamumo vertinimas. Projekto įgyvendinimo metu vertinami mokėjimo prašymai. Pasibaigus įgyvendinti projektą, teikiamas galutinis mokėjimo prašymas ir galutinė projekto įgyvendinimo ataskaita. 5 metus atliekamas užbaigto projekto metinių ataskaitų vertinimas. Atlikus paraiškų atrankos vertinimą, paraiškos sureitinguojamos pagal atrankos balus ir sudaroma paraiškų pirmumo eilė. Norėčiau atkreipti dėmesį į šiuos svarbius momentus. Paraiška atmetama, jei nesurenka privalomo minimalaus 35 balų skaičiaus. Paraiškoje ir jos prieduose nurodyti duomenis po paraiškos pateikimo negali būti koreguojami ar tikslinami, išskyrus akivaizdžias klaidas, pavyzdžiui, banko sąskaita, kontaktinė informacija. Paramos paraiškų pirmumo eilė sudaroma per 30 darbo dienų nuo paramos paraiškų rinkimo laikotarpio pabaigos ir skelbiama NMA interneto svetainėje. Paramos paraiškų atrankos vertinimas atliekamas sektorių lygmeniu pagal atitinkamam sektoriui nustatytus atrankos kriterijus. Atrankos kriterijai yra trijų rūšių – pieninės galvijininkystės sektoriaus, mėsinės gyvulininkystės, kiaulininkystės ir paukštininkystės sektorių ir sodininkystės, daržininkystės ir uogininkystės sektorių. Pieninės galvininkystės sektoriui atrankos balai skiriami už laikoma pieninių karvių skaičių valdoje, pieno gamybos apimčių didinimą, prisidėjimą prie aplinkos taršos mažinimo, įrangą energiją gaminančią iš atsinaujinančių šaltinių, žemės ūkio veiklos vykdymą vietovėse, kuriuose esama gamtinių ar kitų specifinių kliūčių, amžių. Pareiškėjų paraiškos pateikimo diena dar nėra suėję 41 metai, kooperatyvo pripažinimo narystė pripažintame kooperatyve, nedalyvavimą pagal veiklos sritį parama investicijoms į žemės ūkio valdas. Atkreipiu dėmesį, jog pagal vieną atrankos kriterijų galima pasirinkti tik vieną atsakymo variantą. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į pasikeitusį reikalavimą dėl narystės pripažintame žemės ūkio kooperatyve, kuris aktualus ir teikiantiems paraiškas pagal kitus sektorius. Mėsinės galvijininkystės, kiaulininkystės, paukštininkystės, triušininkystės, ožkininkystės ir avininkystės sektoriams atrankos balai skiriami už investavimą į technologijas mažinančias šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisiją, mažesnį valdos dydį paraiškos pateikimo dieną, gamybos apimčių didinimą, prisidėjimą prie aplinkos taršos mažinimo, įrangą
energiją gaminančią iš atsinaujinančių šaltinių. Investavimą į gyvūnų gerovę, ūkinių gyvūnų laikymo sistemų diegimą. Žemės ūkio veiklos vykdymą vietovėse, kuriuose esama gamtinių ar kitų specifinių kliučių. Amžių pareiškėjų paraiškos pateikimo dieną dar nėra suėję 41 metai. Kooperatyvo pripažinimą, narystė pripažintam kooperatyve, nedalyvavimą pagal veiklos rytį, parama investicijoms į žemės ūkio valdas. Sodininkystės, daržininkystės ir augininkystės sektoriams atrankos balai skiriami už valdos dydį paraiškos pateikimo dieną, gamybos apimčių didinimą, investavimą į produktų kokybės gerinimo ir komercinės vertės didinimo priemonės, prisidėjimą prie aplinkos taršos mažinimo, įrangą energiją gaminančią iš atsinaujinančių šaltinių, įsipareigojimą sumažinti sunaudojamų mineralinių trąšų ir cheminių augalų apsaugos produktų kiekį, investicijas padedančias valdyti riziką esant nepalankiems klimato ir aplinkos reiškiniams, amžių pareiškėjų paraiškos pateikimo dieną dar nėra suėję 41 metai, kooperatyvo pripažinimą, narystė pripažintame kooperatyve, nedalyvavimą pagal veiklos rytį, parama investicijoms į žemės ūkio valdas. Pagal veiklos ryties taisyklės, bendrosios tinkamumo sąlygos ir reikalavimai gauti paramą yra šie. Pareiškėjas neturi įsiskolinimų Lietuvos Respublikos valstybės biudžetui ir valstybiniam socialinio draudimo fondui. Projektas vykdomas Lietuvos Respublikos teritorijoje. Nekilnojamasis turtas, į kurį investuojama, pareiškėjo valdomas teisėtais pagrindais. Išlaidos, kurioms prašoma paramos, nebuvo, nėra ir nebus finansuotos iš kitų ES fondų ir kitų viešųjų lėšų. Pareiškėjas tvarko buhalterinę apskaitą pagal Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatytus reikalavimus, sudaromas balansas pelno nuostolių ir pinigų srautų ataskaitos. Pareiškėjas iki paramos paraiškos pateikimo turi nepertraukiamai veikti, vykdoma žemės ūkio veikla ir gaunamos iš šios veiklos pajamos netrumpiau kaip 12 mėnesių. Parama teikiama, jei pareiškėjo valdos ekonominis dydis, išreikštas produkcijos standartinė vertė, yra didesnis kaip 8000 eurų šių metų sausio 1 dienai. Pareiškėjo pajamos iš žemės ūkio veiklos per ataskaitinius metus iki paramos paraiškos pateikimo sudaro ne mažiau kaip 50% visų pareiškėjo veiklos pajamų. Parama neteikiama. Jei nustatoma, kad pareiškėjas arba paramos gavėjas galimai neteisėtai sukūrė paramai gauti reikalingas sąlygas, investicijos atitinka valstybinės maisto veterinarijos tarnybos kontroliuojamų teisės aktų reikalavimus, kai investicijoms taikomi tokie reikalavimai. Pateiktame verslo plane pareiškėjas įrodo, kad ūkio subjektas atitinka ekonominį gyvybingumą apibūdinančius rodiklius ir jų kritinės reikšmės. Pareiškėjo pateiktame projekte statybos, rekonstravimo ar kapitalinio remonto išlaidos, išskyrus grūdų saugojimo bokštų statybos, rekonstravimo ar kapitalinio remonto išlaidas, įskaitant pastatų ir arba statinių funkcionavimui būtiną infrastruktūrą išskyrus kelius, ir arba pastatų funkcionavimui užtikrinti būtinos įrangos įsigijimo išlaidos, projekto vertėje sudaro ne mažiau kaip 75% visų projekto investicijų vertės be PVM. Pagal šią ir kitas investicinės Lietuvos kaimo plėtros programos priemonės paramos galima kreiptis tik pasibaigus verslo plano įgyvendinimo laikotarpiui. Tai yra ne anksčiau, kai pateikus paskutinį mokėjimo prašymą ir galutinę projekto įgyvendinimo ataskaitą. Šis reikalavimas netaikomas šios veiklos sritims ir veikloms. Asbestinių stogų dangos keitimas, prevencinių priemonių taikymas prieš vilkų ūkiniams gyvūnams daromą žalą,
Parama investicijoms į prevencinę veiklą, kuria siekiama sumažinti pavojingų lygų grėsmės ir su jomis susijusias pasekmes. Parama trumpos tiekimo grandinėms ir vietos rinkoms skatinti vietos lygmenių. Gamintojų grupių ir organizacijų įsisteigimas žemės ūkio sektoriuje. Ir parama EIP veiklos grupėms kurti ir jų veiklai vystyti. Didžiausia paramos suma vienam paramos gavėjui. Projektui negali viršyti 300 tūkstančių eurų. 2014-2020 metų programos laikotarpiu, įskaitant 2021-2022 metų pereinamąjį laikotarpį, negali viršyti 900 tūkstančių eurų. Susijusių įmonių su tuoktiniu didžiausia bendra gauta paramos suma 2014-2020 metų programos laikotarpiu, įskaitant 2021-2022 metų pereinamąjį laikotarpį pagal priemonės veiklos sritį, negali viršyti 1 300 000 eurų. Paramos intensyvumas, kai paraiška teikiama ir investuojama į žemės ūkio produktų gamybos veiklą, yra 50%. Intensyvumas gali būti padidinamas 20% jauniesiems ūkininkams, tai yra fiziniai asmenys, kurie paramos paraiškos pateikimo dieną yra ne vyresni kaip 40 metų amžiaus, pareiškėjų dar nėra suėję 41 metai, ir turi reikiamų profesinių įgūdžių bei kompetencijos, pateikusiems paramos paraišką 5 metų laikotarpiu nuo įsisteigimo dienos, kaip nustatyta taisyklių 19.29 papunktyje. Taip pat intensyvumas gali būti padidinamas 20% pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams įgyvendinantiems kolektyvinės investicijas, kaip nustatyta taisyklių 20.14 papunktyje. Paramos intensyvumas, kai paraiška teikiama ir investuojama į žemės ūkio produktų apdorojimo, perdirbimo ir tiekimo rinkai veiklą, taip pat yra 50%. Intensyvumas gali būti padidinamas 20% pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams, kurie patys užsiema žemės ūkio produktų gamybą ir įgyvendina kolektyvinės investicijas savo valdoje. Taip pat intensyvumas gali būti padidinamas 20% pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams, kurie patys neužsiema žemės ūkio produktų gamybą ir įgyvendina kolektyvinės investicijas vieno iš savo narių valdoje. Tinkamų finansuoti išlaidų kategorijos pagal veiklos sritį. Nauja žemės ūkio technika ir nauja žemės ūkio įranga. Nauja įranga būtina ūkinių gyvūnų gerovį ir arba biologiniam saugumui užtikrinti. Nauji technologiniai įrengimai pirminiams žemės ūkio produktams apdoroti ir arba perdirbti ir arba paruošti realizuoti. Nauja kompiuterinė ir programinė įranga susijusi su įsigyjamos įrangos ar technologinio proceso valdymu, naujos NO ir SL kategorijų bazinės komplektacijos transporto priemonės, projekte numatytai veiklai būtinų pastatų statinių, išskaitant ūkinių gyvūnų biologiniam saugumui užtikrinti reikalingus statinius, nauja statyba, rekonstravimas, kapitalinis remontas, statybinės medžiagos, infrastruktūra valdoje, daugiamečių augalų įsigijimo ir jų sodinimo darbai rangos būdu, bendrosios išlaidos, pieno ūkio fermos, plokščiadugnių grūdų saugojimo bokštų statyba finansuojama tik pagal fiksuotą įkainį. Pagal veiklos sritį pareiškėjai įsipareigoja tvarkyti buhalterinę apskaitą, užtikrinti, kad su projektu susijusių buhalterinių operacijų įrašai būtų atskiriami nuo kitų įprastinių paramos gavėjo operacijų,
užtikrinti, kad valdos ekonominis dydis nuo paramos paraiškos pateikimo dienos iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos bus didesnis kaip 8 tūkstančiai eurų. Užtikrinti, kad pajamos iš žemės ūkio veiklos nuo paramos paraiškos pateikimo dienos iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos kasmet sudarys ne mažiau kaip 50% visų pareiškėjo veiklos pajamų. Pažymėtina, kad pajamos iš paslaugų žemės ūkiui neįskaičiuojamos į žemės ūkio veiklos pajamas. Apdrausti turtą, nekeisti projektų įgyvendinimo vietos ir sąlygų, neparduoti ir kitaip neperleisti kitam asmeniui už paramos lėšas įgyto ar sukurto turto, viešinti paramą, užtikrinti, kad pripažinto žemės ūkio kooperatyvo statusas bus nepertraukiamai išlaikytas, užtikrinti, kad planuojamas turėti žemės ūkio naudmenų plotas nesumažės daugiau kaip 20% punktų, užtikrinti, kad kolektyvinių investicijų pagrindų pagal projektą įgytų turtu projekto įgyvendinimo ir kontrolės laikotarpiu naudosis tik pripažinto žemės ūkio kooperatyvo nariai, pasiekti ir iki kontrolės laikotarpio pabaigos išlaikyti paramos paraiškoje numatytus projekto priežiūros rodiklius. Taip pat atkreipkite dėmesį į veiklos srities taisyklėse nustatytus įsipareigojimus pagal atitinkamus sektorius arba veiklas. Tai būtų užtikrinti, kai investuojama į pieninę galvininkystę po projekto įgyvendinimo pabaigos, ketvirtaisiais projekto kontrolės metais bus pasiektas ir iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos išlaikytas pieno gamybos padidėjimas 15% lyginant su ataskaitiniais metais. Užtikrinti, kai investuojama į mėsinę gyvulininkystę, taikoma mėsinė galvininkystė, avininkystė, ožkininkystė, triušininkystė, po projekto įgyvendinimo pabaigos ketvirtaisiais projekto kontrolės metais bus pasiektas ir iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos išlaikytas nurodytų sektorių žemės ūkio produktų gamybos padidėjimas 15% lyginant su ataskaitiniais metais. Užtikrinti, kad kai investuojama į sodininkystės, daržininkystės ar ogininkystės sektorius, po projekto įgyvendinimo pabaigos antraisiais, čia taikoma daržininkystėje įskaitant braškes, arba ketvirtaisiais, čia taikoma sodininkystėje ir ogininkystėje išskyrus braškes, projekto kontrolės metais bus pasiektas ir iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos išlaikytas nurodytų sektorių žemės ūkio produktų gamybos padidėjimas 10% lyginant su ataskaitiniais metais. Gamybos padidėjimas gali būti nustatomas pagal žemės ūkio naudmenų plotą arba pagal produkcijos kiekį arba pagal prekių apyvartą. Nuo paramos paraiškos pateikimo dienos iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos užtikrinti ekologinės gamybos vykdymą, taikomą pareiškėjams, kurie vykdo ekologinę gamybą. Nuo paramos paraiškos pateikimo dienos iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos užtikrinti gamybos pagal Nacionalinės žemės ūkio ir maisto kokybės sistemos NKP reikalavimus vykdymą, taikomą pareiškėjams, kurie vykdo NKP gamybą. Užtikrinti, kad daugiamečių ganyklų arba pievų plotas, priklausantis pareiškėjų teisėtais pagrindais, deklaruotas ataskaitiniais metais kodu DGP, būtų išlaikytas projekto įgyvendinimo ir kontrolės laikotarpiu. Šis įsipareigojimas aktualus visiems pareiškėjams. Kai įvertinamas paraiškos tinkamumas, toliau jį teikiama svarstyti projekto atrankos komitetui. Ir jeigu komitetas rekomenduoja skirti paramą, su pareiškėju yra pasirašoma paramos sutartis. Kai projekto vertė yra iki 300 tūkstančių eurų įskaitytinai be PVM, įvertintos paraiškos teikiamos svarstyti NMA sudarytam projektų atrankos komitetui. Kai projekto vertė viršyje 300 tūkstančių eurų be PVM,
Įvertintos paraiškos teikiamos svarstyti Žemės ūkio ministerijoje sudarytam projekto atrankos komitetui. Dažniausiai pasitaikančios klaidos paraiškose. Neužpildytos visos privalomos paraiškos ar verslo plano lentelės. Nepateikti išlaidų būtinumo pagrindimai, kuriuos reikia įrašyti į lentelės, tinkamos finansuoti išlaidos stulpelį pagrindimas. Privalo būti išsamei pagrindžiamas išlaidų būtinumas ir susietumas su vykdoma veikla bei jų poreikis pagal ūkio gamybinį potencialą. Pareiškėjai klysta, jei stulpelėje pagrindimas nurodo komercinių pasiūlymų datas, numerius, tiekėjus, komercinius pasiūlymus ir tiekėjų skaičių. Ši informacija neturi būti nurodoma prie išlaidų pagrindimo. Tos pačios investicijos komerciniai pasiūlymai pateikti su nelygiaverčiais išlaidų pagrindinės techninės savybės apibūdinančiais techniniais parametrais. Investicijos komerciniuose pasiūlymuose nedetalizuotos, neįvardinti jų priedai. Nepateikiami poveikio aplinkai įvertinimo dokumentai, kai tai aktualu. Ačiū uždėmesi. Na kągi, ačiū kolegijai už tokį išsamų ir glaustą ir konkretų pristatymą. Noriu pasakyti mūsų žiūrovams, kad šis pranešimas kartu su transliacijos įrašu bus patalpintas mūsų svetainėje nma.lt. Taip pat noriu pasakyti, kad jūsų patogumui buvo parengtas vaizdo įrašas, kaip užpildyti paraišką Žemės ūkio ministerijos informacinėje sistemoje. Jau šis vaizdo įrašas yra patalpintas mūsų svetainėje, rekomenduojame juo pasinaudoti, pildant paraiškas. Na, o dabar kviečiu trumpam atsipūsti ir po trumpos pertraukėlės, po 5 maždaug minučių, susitiksime ir atsakysime jūsų pateiktus klausimus. Sveiki sugrįžę. Taigi, kaip ir žadėjome apie pertraukėlės, atsakysime į jūsų pateiktus klausimus. Pirmas klausimas, ar pagal priemonę parama investicijoms į žemės ūkio valdas galima pirkti traktorių? Deja, pagal įgyvendinimo taisyklės traktorius įsigyti negalima. Ačiū, turim dar pareiškėjo klausimą, ar galima teikiant paraišką nurodyti, kad pareiškėjas vykdydamas projektą įsigys tik žemės ūkio techniką. Pagal taisyklių reikalavimus tai nebūtų tinkama, nes yra reikalavimas, kad žemės ūkio technikai gali būti skirta tik 25% nuo viso projekto vertės, nes 75%, kaip minėjau pristatyme, turi būti iš statybos, kapitalinio remonto ar rekonstravimo ir arba infrastruktūros ir arba įrangos būtinos veiklai pastate vykdyti. Ačiū. Klausimas, ar pagal priemonę parama investicijoms į žemės ūkio valdas būtų finansuojamas gyvulininkystės fermų paprasto remonto išlaidos? Deja, įgyvendinimo taisyklėse nėra nurodytos tokios tinkamos išlaidų kategorijos ir investicijos kaip kapitalinis remontas nebūtų finansuojamos. Dar pareiškėjas teiraujasi, ar pagal mūsų šios dienos pristatytą priemonę galėtų būti remiama arklininkystės bei bitininkystės veikla. Pagal šį kvietimą galima teikti paraiškas į mėsinę gyvulininkystę, tik tai į oškininkystę, avininkystę, triušininkystę ir mėsinę galvininkystę. Ačiū. Dar pareiškėjai teiraujasi, ar būtų galima pirkti dėvėtą žemės ūkio įrangą. Pagal šią veiklos sritį yra remiama tik tai nauja žemės ūkio technika ir įranga. O ar galima pirkti naujus žemės ūkio padargus? Taip, naujus žemės ūkio padargus galima pirkti. Ačiū. Dar turime klausimą, galbūt klausytojas neišgirdo pristatymo metu ar vėliau prisijungė, koks numatytas kontrolės laikotarpis pagal šią priemonę? Pagal šią priemonę kontrolės laikotarpis nuo paskutinio lėšų išmokėjimo yra 5 metai. Ir turime klausimą,
ar pagal priemonę parama investicijoms į žemės ūkio valdas žirniai yra priskiriami prie specializuoto daržininkystės sektoriaus ir ar galima gauti pagal tai atrankos balus, kurie yra suteikiami būtent daržininkystės sektoriui, jeigu investuojama būtent į žirnių auginimą? Tai pirmiausia, žirniai turėtų būti skirti maistui ir jeigu pareiškėjas teikia projektą į daržininkystės sektorių ir planuoja auginti žirnius maistui, tai būtų tinkamas projektas. Bet jei pareiškėjas teikia projektą į daržininkystę ir tai yra keičiamas jo sektorius, reiškia prieš tai nevykdė daržininkystės veiklos, tada žirniai yra tinkami ne tik, kai jie yra skirti maistui, bet kai ir yra švieži nuimami ir tokie parduodami tiekėjui. Ačiū. Turime pareiškėjo žiūrovo klausimą dėl pridėtinės vertės mokesčio. Ar jis yra tinkama finansuoti išlaidą? Deja, pagal įgyvendinimo taisyklės tai nėra tinkama finansuoti išlaidą. Na ir dar turim paklausimą, kokia yra didžiausia paramos suma vienam pareiškėjui. Vienam pareiškėjui projektui didžiausia galima paramos suma yra 300 tūkstančių eurų. Ačiū kolegijų už atsakymus. Noriu pastebėti, kad turime tokių individualių paklausimų, tai mes jums atsakysime individualiai. Bendruosius klausimus ir atsakymus jūs rasite, kaip ir minėjau, dažniausiai užduodamų klausimų skiltyje. Taip pat noriu priminti, kad mūsų transliacijos vaizdo įrašą jūs galėsite rasti YouTube kanale. Ir dar kartą primenu, kad jūsų patogumui specialistai, NMA specialistai, parengė vaizdo įrašą, kaip pildyti paraišką Žemės ūkio ministerijos informacinėje sistemoje žumis. Rekomenduojame ją pasinaudoti, pildant paraiškas. Na, o šiandien mes su jumis atsisveikiname iki kitų transliacijų ir iki kitų susitikimų. Viso gero.